Kodėl nepavyko, va, pavyzdžiui, partnerystės įstatymas, Čmilytė? Jūs jau užsiminėt apie partnerystės įstatymą. Kaip jūs aiškinat nesėkmę priėmimo? Kodėl šitoj kadencijoje, kuri atrodė jau liberalai, Laisvės partija, vis dėlto nepavyko? Ir daug kartų bandyta, nu, tai klausimas, apie kurį daug kartų kalbėta. Kaip jūs aiškinat, kodėl nepavyko? Na, pirmiausia, taip, ši kadencija yra liberaliausia iš visų ankstesnių, na, bet ir partnerystės įstatymas toliausiai praėjo iš visų ankstesnių kadencijų. Liko vienas tik tai žingsnis, reikia 71 balso, du kart, kadangi tikėtina būtų prezidento veto. Aš pati esu teikusi partnerystės įstatymą, na, šiek tiek ambicingesnė, aš sakyčiau, dar 17 metais, tuo metu iš opozicijos pusės, tuo metu jis surinko mažiau negu 30 balsų, vėliau buvo tas kartota nekarta, na ir kas kart surinkdavo vis daugiau. Kodėl nėra 71 balsų? Na, iš dalies aš jau atsakiau dėl mūsų rinkimų. Tai ne, viskas gerai, Raskevičius dirba ties tom, išmetė gražulį vat iš Seimo, viskas po truputį, žinai. Sistemos dėl to, kad tie žmonės, kurie yra išrenkami mažesnėse vienmandatėse, regionuose, jie yra labiau linkę atliepti savo konkrečių geografiškai sukoncentruotų rinkėjų nuomonę, o ne, tarkim, partijos programas. Ir tai eina per visas partijas, tai nėra vien tik tai liberalų sąjūdžio klausimas. Kitas dalykas, man rodos, užprogramuota buvo nesėkmė dėl partnerystės ir apie tai nemažai pastaruoju metu galvojau, kad, žinot, pačioje pradžioje koalicijos sudarimo buvo toks sprendimas, na, didžiųjų koalicijos partnerių pasiūlytas, kad bus dalis klausimų, dalis mūsų koalicinėje sutartyje tokia priedas, kuriame surašyti klausimai, dėl kurių mes sutarėme dėti pastangas. Ir tai yra labai graži formuluotė pasakyti, kad tie klausimai, na, tikriausiai nebus įgyvendinti. Tai jie aš turėčiau būti labai griežta ir nediplomatiška. Aš sakyčiau, kad Laisvės partija, jie tikrai labai rūpėjo iš karto įgyvendinti tuos du klausimus, negalėjo eiti į tokią koaliciją, kadangi buvo visiškai aišku, kad šis dokumentas, tas sutarties priedas, yra carte blanche, na, neturėti visų tų balsų. Kitas dalykas, ir man atrodo, tai taip pat yra problema. Šiaip... Man tada klausimas, su kokį pasirinkimą Laisvės partija turėjo? Nu gerai, jie negalėjo, ar jie galėjo, tipo, primiktinai reikalauti, jie nebūtų gavę, tai ką tada siūlo, ką tada galėjo daryti? Į koaliciją neįti, tai irgi negalėjo. Tipo, aš nežinau, ką galėjo padaryti. Gali stebuklingai daug nuveikti politikoje, jei esi pasirengęs neprisiimti nuopelnų už savo idėjų įgyvendinimą. Tačiau ką mes matėme šioje per šiuos metus, per visus ketverius metus, kad man rodos, partneriams, kitiems būdavo svarbiau, koalicijos partneriams būdavo svarbiau prisimti nuopelnus dar iki gyvendinimo kažkurios tai iniciatyvos arba padaryti ją savą arba įkalti viešumoje, kad tai tik tai mūsų iniciatyva ir tokiu būdu, na, iš esmės ją pasmerkti, nes visiškai akivaizdu, kad dėl partnerystės reikia plataus sutarimo, tačiau jeigu tu signalizuoji, kad šis klausimas yra koalicijos išlikimo klausimas, dėl jo gali sugriūti koalicija, kitą dieną yra labai sunku eiti į opoziciją ir prašyti palaikymo, praktiškai neįmanoma. Okay. Laisvės partija daugiausiai kartų padėrėšti. Bet tokiu atveju Laisvės partija, gali sakyti, tai pasinaudojo, nežinau, to, kad mes mažesni, to, kad mes mažiau patyrę ir tiesiog pat taip su mumis padarė. Tai ar tada abi pusės nuo pat pradžių buvo sąžiningos šitais klausimais? Buvo galima pasakyti, stengsimės, bet neišeis, tai kam tada apsimest, kas stengsimės? Ar patirties jiems pritrūko, kaip sakoma, vyresnė apgavo? Aš nežinau, ko pritrūko laisviečiam šioje situacijoje. Aš galiu pasakyti, kad į tą priedą tarp įrašytų klausimų, mūsų, tarkime, iniciatyva buvo įrašyti klausimai dėl moterų reprodukcinės sveikatos, na tai kitais žodžiais pagalbinis apvaisinimas, buvo ir asmenvardžiai įrašyti į tą priedą ir juos pavyko įgyvendinti. Kodėl juos pavyko įgyvendinti, o partnerystės ne? Iki šiol. Tai, na, matyt, kelios priežastys yra, bet man rodos, kad ta, kurią įvardijau, ji irgi yra svarbi. Kad kai labai sukoncentruoji
ir visuomenės, bet ir oponentų, politinių oponentų dėmesį į klausimą, kuris tampa koalicijos išlikimo klausimu, nes aš galiu jums pasakyti, kad per šios 4 metus tai daugiausia aptarinėjamas mano komentuojamas klausimas buvo partnerystė. Jeigu, tarkime, mes būtume nuo pat pirmos dienos pasakę trijų raidžių asmenvardžių, štai klausimas, tai yra koalicijos išlikimo klausimas, tikriausiai mes šiandien dar nebūtumėm turėję 71 balsą jam. Jūs sakot, koalicijos išlikimo klausimas, bet koalicija juk vis dar išliko, nors partnerystės įstatymo ir nėra. Tai jūs dažnai girdėdavot grasinimų, kad bus pasitraukta iš koalicijos iš vienų ar kitų partnerių? Ne, grasinimų ne. Pasvarstymų įvairiausių. Klausimų žiniasklaidos labai dažnai išgirsdavo apie tai, na tai kaip ten jūs tie santykiai, ar jūs jau, ar jau tuo čia, ar koalicija dar gyva, ar kaip ten buvo momentas. Bet žiniasklaida netyčia kartais išgirsta kažkokių gandų. Taip, tai aš manau, kad na, tai ir yra įdomu, kuomet koalicija yra sudaroma, praktiškai jau kitą dieną tampa. Kas, norėjau sakyti, kas esat jauni, tu pažiūrėjau į čatą, kas turit jaunų draugų? Gal tie, kur už Laisvės partiją balsavo, ar šiaip, nu, kai jie kalba, kokią jie priežastį duoda? Taip, nu, vat, partnerystės nėra, narkotikų nelegalizavo. Ir kai, nu, ar, koks yra jų default atsakymas? Ar jie turi atsakymą, kad konservatoriai, tipo, išdūrė jos ar ten dar kažką? Nu, tipo, kokį jie turi tą pirmąjį atsakymą? Nes kažkokį jie turi duoti, žinai. Man įdomu, kokį jie duoda tą pirminį. Čia tie, kur realiai ten nesidomi, žinai, ir, nu, tą tokį žino, kur visi žino maždaug. Kokį jie duoda atsakymą? Ar ten, nes ten lopai nevykėlė ir blogai dirbo? Nu, aš neįsivaizduoju, kokį atsakymą vieni kitiems tipo duoda, kai jie kalba apie tai? Ha. Neturis not the deep. Ne, visi turi, man atrodo. Man atrodo, vat būtent, jie neturės to išsamaus atsakymą ir panašiai, bet man atrodo, jie turės kažkokį defaultinį atsakymą, kuris, žinai, pasakys, nu visi, nu jo, ten ar dar kažką ir viskas, ir tom ir baigsis. Bet man vėl įdomu, koks tas yra defaultinis jų atsakymas dabar. Nes aš kodėl klausiu, nes jeigu atsakymas yra, jeigu tas, nu, bendras vaibas yra tos, kad jie tenais, nežinau, nu, visiškai prisidirbo patys ir panašiai, ir, nu, tada klausimas, ar už juos balsuos antrą kartą. Jeigu atsakymas yra, kad, blėt, visokie ten gražuliai neleido, nu, jiems mažiem, žinai, iš tikrųjų aš tada matyčiau, kad žmonės vis tiek jais balsuos už juos ir jie turės šansą dar kartą. Jeigu tas atsakymas, kad juos išdūrė, žinai, irgi greičiausiai balsuos, jo, nežinau, ar žmonės iš tikrųjų nusivylė, nu, ta pagrindinė rinkėjų bazė ir iš tikrųjų nusivylė Laisvės partija ar ne. Šiaip, man atrodo, Žalimas visai jiem padėjo biškai reabilituoti reitingus. Nu, tokį gal imidžą, nežinau, nu, jis, I guess, toks planas ten gal ir buvo, bet man atrodo, tikrai padėjo biškai reabilituoti ir man atrodo, dabar pasimiršiau yra dalykai, kurie galbūt ten Laisvės partija laikė ant minusą ir aš visai galvočiau, kad jie turi šansą, manau, vėl patekti bent kažkiek, bet jo, ypač kažkaip blemba. Nežinau, nu, tie sąrašai pasirodys. Net sunku rasti, nu, kas tave arčiausiai atstovautų. Pavyzdžiui, jeigu dabar, vat, jaunas žmogus kabutės, nu, ten, pavyzdžiui, 30 metų, kuris tik jaunas buvo, dabar jau toks pereina iš jauno, žinai, ten, kad ir 28, 34, maždaug tam amžiui. Nu, blin, už ką balsuos? Nu, kaip atmetus ten visiškus braindedus, ten, už ką jie balsuos? Konservatoriai nėra labai patrauklus jiems. Liberalų koks sąjūdis, bet ble, pasižiūrėt, ten irgi nelabai patrauklus. Tokių visokių senių, who is night susirinkimas, kas ten, už ką jie, pažiūrėt, tada balsuoja prieš partnerystės ten kai kurie, nu taip, kažkaip nėra labai skaniai už jos balsuot. Laisvės partija, kita vertus, su visais its flaws, actually atstovauja kažkiek tas, nu, tą tokį požiūrį jaunimo. Žalie, gal aš nežinau, kokie jie bus, kokiu. Ir matai, Europos parlamente žalieji tie, kur buvo su Budraite, tu, aš kalbu, tai ten tavo labai moteris vien tik. Kas net kai kurias moteris iš tikro atmuša ir jos už Laisvės partiją geriau balsavo. Nu, toks labai nišinis dalykas. Jo, nežinau.
Nežinau, ne vienos partijos, kurioje nebūčiau nusivylęs. Aš, pavyzdžiui, Laisvės partiją nenusivyliau ne pro kiek. A, nu jo, pavyzdžiui, aš balsau už Laisvės partiją praeitus Seimo rinkimus. Aš visai nenusivylęs Laisvės partiją. Jie daug dirbo, Sizifo darbo, čia labai, ką žinau, viskas normalius, visi, nežinau, negaliu sakyti, kad nusivylęs. Taip kaip ir tikėčiaus, man atrodo, ir labai normaliai dirbo. Man Laisvės partijos nebent reklamos ir perdėtas feminizmas trigerina. A, žiūrėk, yra dalykų, kur biškiai ten, nu, tipo, kai, nežinau, kai Raskevičius, man atrodo, Raskevičius pradėjo, kažkuris pradėjo kalbėti apie ten hate speech'ą labai, labai ypatingai, apie tą ekstremalų jau hate speech'o įstatymus, arba ten kokius neopronaunus. Nu, tipo, arba žmoga. Nu, tipo, cringe, seni, tipo, tai aišku, fucking cringe. Bet esmė ta, kad aš žinau, kad tie dalykai niekad nepraeis. Tai jūs kalbėkit tą ir galit mėginti, bet tai niekad nepraeis. But it not even close, kad Lietuvoje tas dalykas praeitų. Tai nu, ja, jūs atstovaukit ar tiek, bet jeigu, pavyzdžiui, padarytų partnerystę, sutvarkytų galutinai ten, pavyzdžiui, narkotikų kažkaip patvarkytų, tada ten savo agendos dar keletą tų punktų padarytų, ir tada sekančią kadenciją jie vėl varo, žinai, ir tada jau jų programą, žinai, jo, dabar eisim toliau, neo pronaunai, žinai, ir viską, aš jau už juos nebebalsuočiau, tipo, okay, viskas padarė, kur mano yra, tipo, ribos, ir tada aš jau rinkčiau su kažką kitką. Bet jo, esmė ta, kad dabar, nu, tiesiog tos dalykus žudbūt reiks sutvarkyti, nu, mes atsilikėlė, Lietuvoje esam, what the fuck, net, nežinau, čia, ir jo, ir... Ir tame dalykas yra, kad ten, nu, tarp jų, kaip suprantu, išaugo visai neblogų politikų overall. Ten, kurie ir jau ir ekonomikoje vis... Nesigirdi, aš girdžiu graustinį. Tikiuosi elektrą nedings. Tai jo, nežinau, bus matyti, bus įdomu. Labai neprofesionalusi. Ne, nemanau. Armonaitė turi, ne kaip politika neturi. Man kaip tik Armonaitė gerą įspūdį paliko. Pažiūrėkit, ką jie kalba ir kokią jos karjerą tuščia. Gražu, kad... Nu, čia tiesiog, aš nežinau, man atrodo, šitie tokie vertinimai yra visiškai tušti. Armonaitė, man atrodo, visai neblogai stovėjo. Visai neblogai savo, kaip suprantu, ir kaip čia ir išmanimo pusės visai. Ar profesionalus jie, man vapšė pohui, kas profesionalus, kas ne. Tu vertini pagal profesionalumą, man tai visiškai nulio vertės, mane neprofesionaliu vadina, nes aš pasakau ten keiksmažodį. Man tas nieko nereiškia. Man jie galėtų keikti Seime, I don't give a shit. Ne pagal tuos kriterijus vertinu visiškai. Tai jo, o Raskevičius, pavyzdžiui, nu, tai visiškai shining star visos tos partijos pagal mane. O jezu, kas ten dar? Mitalas labai irgi gerai išaugęs pasirodęs, Armonaitė, man atrodo, labai neblogai atlieka irgi viską ten, dabar aš pamirštu net kas ten pas jos sąrašė yra. Man atrodo, tikrai yra koras visai normaliai, bet jo, sunkiau vertint, nu bet tipo tikrai nepavadinčiau, nu tipo, žiūrė, galima gal ir pasakyti, kad jie neprofesionalus, bet tai tiesiog aš to nevertinu, nu visiškai, nes, nu, palyginti ir matro kadencijos pradžioj ir dabar daug pasikeitė dalykų. Jo, jo, nežinau, bet jo, we'll see. A jo, Morgana dar tiksliai. Jo, jie tikrai turi visai neblogų, kur tikrai koras yra geras, o jie, nu, vis tiek ten dauguma nebūžinai, tai kažkiek tų vietų turės. Tai man atrodo, tikrai turi pakankamai profesionalių ir gerų tipo. Netobulų, aišku, kad politikai visi, bet tikrai... Bet jo, nes aš dar net nežinau sąrašų ir nieko dar, ne debat nematau, bet taip vat mastant aš galvoju. Tikiuos šiaip, kad Laisvės partija turės dar šansą, nes tikrai kai kurie jų nusipelnė dar pamėginti pasiekti dalykus. Anyway, gerai, sorry, čia aš ilgai žiūrim toliau. Vienu iš klausimų, kaipgi tie santykiai, ar yra pykčių mūsų atveju, dar pridėkime prie to, labai įtempta, labai sudėtinga situacija nuo pat pirmos dienos. Ir tai aš sakau ne tam, kad kažkaip pridenginėti tuos metus, man rodos objektyviai vertinant, tikriausiai tai yra antra pagal sudėtingumą kadencija, visgi ir
pandemijos pats įkarštis ir hibridinė Lukašenkos ataka, kas iš esmės buvo didžiulis smūgis sprendimų prasme liberalioms partijoms, liberalių pažiūrų politikams, nes priimti tie sprendimai, kuriuos turėjome priimti, jie, na, tai buvo sankirta tarp nacionalinio saugumo ir žmogaus teisių ir Lietuvai. Jo, ir su to partnerystės klausimu, įstatymu ir panašiai, esmė yra tokia. Jeigu nesekančią kadenciją, dar sekančią, neišvengiamai bus priimta. Neišvengiamai bus priimta. Ir tą dieną, kai bus priimta, kas atsitiks? Sugrįš šeimos, visi išsiskirs iš karto. Nieko nebus, aišku, nieko nebus. Ir visi nustos apie tai šnekėti. Praktiškai tą pačią dieną. Ten vienas kitas seimūnas gal tipo paknis protą kažkokį mimą papasakos vos ne, bet vis puikiai žinom, kad tą dieną, kai priimsta įstatymą, visi tie dolbajobai, kurie dešimtmečius prieš tai kalbėjo, kad čia sugriaus šeimas, Lietuvą sunaikins, jie visi užsičiaups ir nebus nežodžio daugiau apie tai, nes nieks nepasikeis. Niekas nepasikeis. Nei šeimos grius, nei Lietuva grius. Niekas. O tam tikra mažuma gaus teisės, kokias visi kiti turi ir net nesiparins. Kas tikrai bus daug, kad po kažkiek laiko bus klausimas dėl vaikų įsivaikinimo. Kas iš tikro irgi kažkuria diena bus priimtas. Bet tam irgi reikės vėlgi to pasipriešimo. Bet iš tikrųjų man atrodo, kad vaikų įsivaikinimas jau kaip priims partnerystę, ten po kažkiek laiko vaikų įsivaikinimas, man atrodo, jau bus daug lengviau. Man atrodo, jau bus tas žingsnis pražengtas, kur tiesiog bus daug lengviau, nes jeigu tu jau suvokiai, kad okei, kitokia pakraipa, čia nenusikaltimas ir nieko blogo, ir tada tu galbūt, man taip atrodo, tada jau, kai toks samoningumo lygis biškai bus pakitęs, tada labai greitai ir paaiškės, ai, pasirodo, jie čia gali vaikintis ir čia vapšė nieko nevyksta. Niekas tais vaikais, kaip tik geri, tvarkingi, užauga, neprasigėrė, ne nieko. Ir, tipo, ir fine, turėkit, tipo, man atrodo, visi šitie dalykai bus. Bet, I don't know, we'll see, pažiūrėsim. Gal visai neišsipildys spėjimas, nes čia, žinai, jeigu koks karas ar dar kažkas, tada visi šitie dalykai, na, Vilniop dešimtmečiams ten irgi. Bet, ne, viskas tvarkoj. Tai buvo pirmą kartą tokie sprendimai, na, kitos šalys buvo kažkada susidūrę, na ir vėliau, žinoma, karas, Rusijos karas prieš Ukrainą ir energetinė krizė ir visi kiti dalykai. Tai įtampų iš išorės buvo tikrai nemažai, na, natūralu, kad būdavo įdomu sužinoti, ar jos atsispindi viduje. Na, ši kadencija turbūt buvo dar neįprastinė ir apkaltų ar preapkaltų skaičiumi, kaip čia pavadinti geriau? Žodis. Taip, taip, ir aš nemanau, kad čia, na, kartais... La, čia apkaltos Seime, šitą praleisim, ar pavyks sustarti dėl gynybos praleisim, nes čia senas video prieš 3 savaitės. Va, įdomu. Seimo pirmininko rolė valstybėje. Visai įdomus, neilgas. Šiek tiek grįžtant į Seimą, po jūsų visos šitos kadencijos ir po 4 metų darbo Seimo pirmininkės poste, kaip jūs apibūdintumėt apskritai ir žiūrovam paaiškintumėt Seimo pirmininko rolę? Nes daug kas sako, kad tai yra toks postas, kuris labai simbolinis ir mažai ką lemiantis, bet tai yra vienas iš 3 valstybės vadovų. Ir kai būna rinkimai, na, tas postas būna vienas iš tų, kurio vis tiek koalicijos partijos labiausiai nori. Taip, matome, dažniausiai atrodo televizijoje, tai pirmininkaujat posėdžiui, bet galbūt galėtumėt praverti, ką daugiau Seimo pirmininkas veikia, ne tik... Seimo pirmininkas, na, atstovauja Seimui įvairiausiose formatuose, tai yra ir parlamentinėje diplomatijoje, na, kontaktuose su užsienio šalių parlamentų pirmininkais, spikeriais, ir šis laukas darbo, aš sakyčiau, na, nuo pilno masto karo pradžios labai suaktyvėjo, nes buvo, na, aš sakyčiau, buvo suvokta, kad gynybos, saugumo, karių siuntimo klausimai, jie visgi sprendžiasi gale dienų parlamente. Tai reiškia, kad parlamento vaidmuo pakilo, ypatingai lyginant su COVID-o laikotarpiu, kada vyriausybė spręsdavo viską ir parlamentai buvo, na, ne tik ir ne tiek Lietuvoje, bet apskritai nustumti į šoną, kai kur vos ne, na, uždarė savo veiklą aktyvę kuriam laikui. Tai štai parlamento pirmininkas, žinoma, kalbant apie Seimą, ruošia darbotvarkės arba
paveda kažkam iš savo pavaduotojų ruošti, na, bet iš esmės turi paskutinį žodį dėl darbotvarkių Seimo, dėl to, kokie klausimai atsiras darbotvarkėse. Na, organizuoja ir pirmininkauja valdybos posėdžiams ir įvairiems vidiniams Seimo posėdžiams, kas, na, tarkim, galbūt nėra labai matoma, bet tai yra kasdieninio darbo dalis. Suprantama, iškilus sunkumams, nesutarimams, Seimo pirmininkas yra tas, kuris turi kontaktuoti ir kontaktuoja su įvairių visų frakcijų atstovais, seniūnais. Tokių situacijų mes per šią kadenciją turėjome keletą, nelabai daug, bet tarkime, na, buvo situacija, kuomet opozicija išėjo iš salės ir posėdžiavo kovo 11 salėje kurį laiką ir reikėjo spręsti tą situaciją. Buvo, na, tarkim, vėlgi Seimo pirmininkas yra tas politikas, kuris turi, man atrodo, pareigą burti palaikymą ypatingos svarbos klausimams arba tokiems klausimams, kuriems reikia, na, kuo bendresnio sutarimo, ar, pavyzdžiui, konstitucijos keitimas. Mes turėjome konstitucijos keitimą dėl merų įgaliojimų. Labai sudėtingas, jis galbūt šiek tiek atrodo ir nutolęs nuo eilinio žmogaus klausimas, bet jį reikėjo kažkaip tai išspręsti, artėjant savivaldos rinkimams, ir tam reikėjo 94 balsus suburti Seime. Tai nemažai darbo buvo tam skirta, kad ir pozicija, ir opozicija, na, sutartų dėl vieno modelio, nors atrodo interesai dažnu atveju yra priešingi. Tai toks derinimo darbas irgi. Na, dar kitas, man atrodo, ir labai didelė darbo dalis yra susitikimai su įvairiausiomis grupėmis, interesų grupėmis. Na, tai gali būti nuo medikų iki mokytojų, iki šeimos maršo atstovų. Ir, nu, ta prasme, paletė yra labai, labai plati ir, žinoma, dalyvavimai įvairiuose renginiuose atstovaujant Seimui. Tai aš sakyčiau, kad, na, norint, galima darbotvarkę padaryti visiškai be jokių pertraukėlių po 80 susitikimų įsipareigojimų per dieną. Ir, na, vėlgi, pas mus Lietuvoje Seimo pirmininkas yra politikas, yra politiškas, tai yra pakankamai aktyvus politinio proceso dalyvis, ir man atrodo, kad tai yra, na, taip ir turėtų būti, bet yra nemažai šalių, kur parlamento pirmininkas yra viso labo moderatorius, nebegali būti politiku tam laikotarpiu, na, o tampa daugiau ceremonmeisteris. Tai man labiau prie širdies yra tas mūsų variantas, kuris leidžia Seimo pirmininkui būti politišku, bet suprantama, na, mano atveju, kai aš esu ir partijos pirmininkė, kažkiek nuo, na, tokio labai aktyvaus reiškimo nuomonio aš kartais Seimo posėdį atsitraukti. Kiek dar Seimo pirmininkui reikia viens prieš vieną su Seimo nariu, dar tenka eiti balsų medžioti, kaip sakoma, ar jau nelabai jau per aukštas lygis vien prieš vieną? Ne, aš nesakyčiau, kad tai yra per aukštas lygis, tai viskas priklauso nuo klausimo svarbos, be jokios abejonės. Bet Seimo pirmininkas labai aktyviai pats teisėkūroje nebūtinai turi dalyvauti. Ir tarkime, na, šioje kadencijoje aš nemažai statymo projektų pati teikiau, kas, ko paprastai Seimo pirmininkai nedaro. Nes, nu, tam yra frakcijos, tam yra kolegos, bet žinoma, tais atvejais, kai reikia suburti kažkokį tai palaikymą, taip kartais įsijungia ir Seimo pirmininkas. Tai jau priklauso nuo klausimo svarbos. Ne, jums su 1.5, čia ne tiek daug Tele2 5G namų internetas. Pusę metų nemokamai. Ir dar gali laimėti Xiaomi televizorių kasdien. Ar buvo dalykų, kai atėjote šitas pareigas, kas Seimo užkulisiuose, nežinau, jūs nustebintų? O, kas nustebintų? Na, aš nesakyčiau, kad apie tai teko daug galvoti, galbūt man visada imponavo Seimo pirmininko pozicija, būtent per tai, kad ji reikalauja daug kantrybės, diplomatijos ir kalbėjimo su politiniais oponentais ir partneriais. Ir nustebino tai, kiek gali daug pasiekti, jeigu esi pasirengęs pakankamai laiko skirti
asmeniniam dedikuotam pokalbiui su kiekvienu žmogumi. Bėda yra ta, kad tam, kad jeigu norėtum tą visą 140 kolegų visokius ten, nežinau, konfliktus, nesutarimus ar kažkokias smulkmenas išspręsti, tai tikrai laiko turėtum labai, labai, labai daug skirti ir tada daugiau nieko nespėtum. Bet va, vertė asmeninio kontakto, man atrodo, yra na, didžiulė tikrai. Tai čia teigiamą prasme, o neigiamą prasme, kas jūs nustebino buvo. Iš karto, kodėl negalėčiau seimūnas. Neigiamą prasme, galbūt pradžioje buvo sunku, kartais, tikrai ne visada, tarkim, vedant posėdžius, kai kai kurie kolegos labai agresyviai pasisakydavo, labai suasmenindavo savo pasisakymus, bet tai būtent kolegos politikai turi galvoje Seimo salėje ir ne visada būdavo lengva tai priimti, žinant, kad, nu, ta prasme, asmeninėme santykėje nėra nieko, kas verstų taip daryti, kad tai daroma tikrai, tik tai tam, kad būtų dėmesys. Ir, na, aš pamenu labai gerai, kaip Remigijus Žemaitaitis, pirmus pusantrų metų tikriausiai, kas savaitę bent po vieną kartą pasakydavo, kad aš esu koalicijos kandidatė į prezidentus ir, ir iš to kažkaip jis mane labai sukaltinama intonacija vis vadinam, čia jau viskas nuspręsta, čia kandidatė į prezidentus, o galų gale viskas susižaidė taip, kad štai jis tai kandidatavo į prezidentus, o aš ne, man net norėjus jam pasakyti, štai tu klydai. Kas tokią situaciją sudarydavo, tiesiog ir stengiatės... Iki 10, na, ne, aš iki 10, ne, tiesiog mano galbūt tipažas yra toks, čia vėlgi Seimų pirmininkai yra labai skirtingi ir, ir kiekvienas turi savo suprantamą stilių, jeigu Arūnas Valinskas mokėdavo labai greitai ir nepaprastai žaismingai atsikirsti, na, aš kitaip šiek tiek reaguoju tai ir stengiuosi tiesiog tokiais atvejais nepriimti dalykų pernelyg asmeniškai. Beje, su Tailute, manau, jaunimas daugiausiai ir balsuoja už LP, nes neturi patirties patys ir sunkiau vertinti kritiškai, ką kalba. Tai kokį atmazą turi, kad praktiškai 9% žmonių virš 50 su nuliniu kritiniu mąstymu? Ne, man atrodo, kritinis mąstymas, jis biški daugiau yra būtent šiek tiek jaunesniuose žmonyse, bet apskritai jis yra žemas. Across the board, man atrodo, yra žemas. Bet tokie pasakymai, kad jaunesni ir jiems sunkiau su kritiniu mąstymu, čia ne nuo amžiaus priklauso ir ne nuo to, kiek tu gyvenimiškos patirties turi, nes ne tai reiškia kritinis mąstymas. Bet jūsų retorika irgi kito, einant kadencijai į pabaigą. Jeigu pradžioje, gal net iki pusės, gal net daugiau sakyčiau, būtų galima sakyti, kad jūsų tonas reaguojant į tokius dalykus, apie kuriuos paminėjo dabar Žemaitaičio Gaižausko, kai buvo asmeninės apsaugos atsisakymo klausimas iškelės, jūs tiesiog asmeniškai įžeidinėjo su premjere, tai jūs stengdavotės nereaguoti. Į pabaigą vis jau pasakote, kad ir Petrai gal jau čia patylėtumėt, ir Valkiūnui esat pasiūlymų pateikusi. Su kuo čia susiję yra? Jo, čia visi baidavo visiškai šiukšlės. Va tas ir Gražulis, ir Valkiūnas, ir Ažolas, ir Gaižauskas. Viskai aišku šiukšlės. Ir man atrodo, yra keletas, ir, kuris ir ministras kažkuris tas... Ar sveikatos apsaugos, ar atrodo, buvo pasakęs, kad kas čia yra, atrodo, bendrauji šiaip kaip su žmogum, viskas gerai. Tik Seimo posėdis, nu, prieš kameras, iš karto kliedesiai, kaltinimai, įžeidinėjimai, nes viską tą daro jie dėl šou rinkėjų, aš net nemanau, kad jie actually ten taip bendrautų ever, bet jie paskui iškerpa tuos klipus, kad galėtų savo rinkėjom parodyti, tipo, nu, per YouTube'us ir Facebook'us, ir va, maladėts, varto tuos buvusius kagabistus ir valdančiuosius, nieko ten daugiau nėra, bet tai, kad jie tą daro, nu, tiesiog ir parodo, kai jau rodo, yra, jie šlikštinės yra, ir kad ten jo absurdas, kai jos ten palaiko, ir tie jų pensininkai jos vadina, tipo, čia kažkokiais kultūringaisiais, o čmilytė, tai o, melagė ištisai ten, ne, baisu. Besibaigiančią kantrybę ar su artėjančiais rinkimais labiau? Ne, galbūt tai susiję su tuo labiausiai, kad na,
Aš savo irgi užduodu klausimą, kiek tie žmonės, kurie taip pasisako, kurioje vietoje juos reikia stabdyti ir kurioje vietoje reikia jiems duoti atsaką. Yra buvę situacijų, kuomet 8-9 įpykę vyrai stovėdavo prie mikrofono ir šaukdavo asmeniškai ant manęs, nebuvo daug tokių situacijų. Ir ten aš irgi savo uždavinėjau klausimą, galbūt kažkur tai kažkuriame ankstesnėme etape reikėjo kitaip pasielgti, būtent vedant, moderuojant šitą visą dalyką posėdį. Tai, na, tarkime, Valdemaro Valkiūno pasisakymai, jie yra mažo to, kad įžeidžiantys, bet jie yra, na, jie yra, ta prasme, jis naudoja labai daug žodžių, kurių tiesiog neturėtų būti Seimo salėje ir kartais tą norisi pasakyti ir, na, galbūt yra, na, toks tipažo žmonių, nebūtinai įminių, bet kitų žmonių, kurie tik išgirdė stipresnį žodį, na, supranta, kad laikas sustoti. Bet vėlgi tai yra vedančio posėdį, tai nebūtinai Seimo pirmininkas ir pavaduotojas gali būti stiliaus dalykas. Kiek tu leidi pasakyti, kada tu brėži liniją ir kada manai, kad yra prasmė veltis į žodžių karą. Dažniausiai prasmės nėra ir būna tokių situacijų, kada labai užkaista atmosfera Seimo salėje ir geriausias variantas yra visgi, kad žmonės išsikalbėtų. Kiek dažnas atvejai Seimo salėje yra, kai politikai įsijungus kameroms tik tai, arba atėjus tam tikram aštresniam klausimui, kai žino, kad žiniasklaida jį stebės, pasisako, eina prie šoninio mikrofono, replikuoja ir taip toliau, o visais kitais klausimais tiesiog gražiai bendrauja ir visiškai pasikeičia kaip žmonės ir panašiai. Kaip Laurynas Kasčiūnas sakė, būna teatras, o po to einam dirbti. Ne, tai visą laiką, ta prasme, ne tai kaip dažnai, tai yra... Viena politika. Bet gal ne visi politikai taip jau su kaukiam vaikšto. Ne, tai, bet aš to nevadinčiau kaukę, aš tai vadinčiau taip occupational hazard, na, tai yra tai, kas vyksta salėje. Tarkim, na, nemalonesnės situacijos yra buvę kelios tokios ypatingesnės, aš sakyčiau, kai biudžetą svarstėme ir kolegos iš opozicijos pasikvietė į balkoną, tarkime, grupių, dėl kurių apmokėjimo reikėjo priimti sprendimus atstovus. Ir tuomet, va ten jau buvo toks teatras, kuris peržengiantis ribas. Mokytojų atstovus jūs turtumėte? Buvo, man atrodo, ir profsąjungų atstovai įvairių sričių. Ir tada buvo labai aiškus, toks labai banalus žaidimas publikos labui, žinant puikiausiai, kad sprendimai, kuriuos priimam, yra geri, bet siūlant daugiau ir, aišku, gaunant labai didelį gyvo palaikymo tą tokį tą bangą. Tai štai čia galbūt tas teatras, kuris jau, tarkime, peržengiantis ribas, o šiaip man pradžioje atėjusi Seimą, tai tikrai netapus Seimo pirmininkė, o kur kas anksčiau 15-16 metais padarė tiesiog neišdildomą įspūdį, kai pamačiau, kad Petras Gražulis atsistojęs prie šoninio mikrofono šluostosi ašaras apie kažką kalbantis ir po to apsisuka ir šypsos ir žodžiu, apsikabinęs juokauja. Tai va čia buvo teatras, kuris tikrai kaip sakyt, vieno žmogaus teatras. Čia žinot, yra toksai memas video plintantis, kur du šunys per stiklinės duris vienas ant kito loja, kol nepraveri tų durų ir jie susitinka ir pasidaro geri draugai. Tai čia turbūt toksai Gražulis. Jūsų kadencija gražulis. Turi sėdinti Seimo narį. Ir tai... Apie sėdinti Seimo narį mes praleisim, o gal ne? Ne, paklausom visai gal įdomu. Jo. Tikrai neprideda prestižo nė procento dalies Seimui. Ką su tuo reikia daryti? Nes konstitucijos tėvai, kai rašė konstituciją, tikrai negalvojo, kad žmonių, sakau, padarumas, bet turėčiau sakyti, nepadarumas leis tiek, kad jie saugo Seimo. Dar išrinko visą Europą tą pajacą parodė čia apie Gražulį, man atrodo, kai kalbat. Kaip aš suprantu, nu, iš pasisakymų ten ir iš tų pačių Kubiliaus su šitą... Kaip jūs pavardė? Juknevičiane? Plėt, palatoj.
Jo, Juknevičinė, Kubilius ir Juknevičinė. Dvejoju, man reikėjo drąsiau sakyti. Jo, iš jų pasisakymų ir šiaip, man susidaro toks įvaizdis, kad Europos parlamente visi yra pripratę, kad, nu, neišvengiamai bus vienas kitas totalus klaunas tiesiog. Nes, nu, mes ne ypatingi iš tos pusės. Ten, kaip suprantu, yra iš kiekvienos ten šalies po vieną kitą, nu, tokį klauną. Esmė ta, kad, nu, jie neturi nieko, jie nieko neturi. Ten tie klaunai vietiniai politikoj, tu gali ten, žinai, kelis kaimiečius ar regioną paimti ir už tave balsuos, žinai, nu, ir tu tą klauno persona prastumsi. Bet ten jis nuvaręs, jis ten neturi, nu, klaunų, kuriem gali pataikauti, nu, būt, nu, jis ten neturi kaimiečių, kuriem, žinai, įtiks. Jo, jis ras bendraminčių turbūt, bendraus normaliai. Bet ta retorika jo ten niekur nenuves, tipo, visiškai jis ten nieko nepadarys. Jo ten pozicijos, kaip sakė, jo, Kubilius su Juknevičiene tar sakė, gražulio Europos Sąjungoje nėra ir nebus. Jo, man atrodo, jis angliškai labai prastai moka. Tai ta prasme, kol jo, atrodo, kad čia, o, Jėzau, kokią gėdą nusintėm. Ne, visi supranta. Nes ne pirma ir ne paskutinė mes šalis, kur, tipo, nu, tiesiog, vat, yra kaip yra. Tokių yra Europos parlamente, ten kiek ten 700 ir kiek ten tų narių, ir visi supranta, kad iš kiekvienos šalies ten po bent vieną tokį privalo būti, nes, nu, žmonės tokie yra. Kiekvienoje šaly tikrai bus mažuma kažkokie žmonių, kur vis tiek kažkokį tokį nusiūs tenais. Tai jo, bet ką galim pasidžiaugti, tai kad šiemet mūsų labiau balansuota, nu, buvo, šiai kadencijai tai yra labiau balansuota biškai ir tas gal gražulis yra, overall yra aukštesnė kokybė. Tai jo, aš nepergyvenu visiškai dėl gražulio ten vienoje kitoje vietoje, arba netgi dėl Lietuvos kaip reputacijos, ne dėl tokių debilų, žinai, mūsų reputacija ten ar kyla, ar krenta, tai čia jo, visiškai tvarkoja viskas. Monaro mandatas. Bent jau Lietuvoje nebebūs. Ir gal aš pridėčiau, kaip praktiškai dabar atrodo Vytauto Gapšio darbas iš kalėjimo Seime? Tikrai, na... Ir jis gauna visą atlyginimą? Ar jis prisijungia kažkur į posėdį? Ne, bet padėjėjai gauna atlyginimą, jisai ne. Kaip jo darbas ir kasdienybė atrodo, tai negaliu pakomentuoti, aš to nežinau, bet... Užgrotų, kaip atrodo? Taip, konstitucijos tėvai ne modeliavo tokios situacijos, bet reikia pasakyti, pritariant ir priimant, kad jį tikrai nedaro garbės Seimui, kaip ir sprendimas neatimti mandato iš Seimo nario. Čia buvo turbūt didžiausia kliurka, kur aš tiesiog nesuprantu. Aš tą argumentą girdėjau, kad nu, reiklaut paskutinės instancijos, viską nesąmonė, visiška nesąmonė. Jam turėjo būti atimtas Seimo mandatas, iš karto jį išmes iš visur, kur tik galima. Ir jo, valio, jeigu tave kažkoks ten apeliacinis, paskui kažkada išteisins, okei, tu eik iš naujo, atsisatinėk savo reputaciją, bet man nesuvokim yra, kaip jis ir mandato neprarado tada ir... Nežinau, absurdas visiškas man ten buvo. Daro garbės. Mes istorijoje turėjom Audrių Butkevičius. Taip, mes turėjom, bet aš noriu pasakyti, kad na... Lietuvos parlamentas tikrai nėra niekaip unikalus ir gal net sunkiai rastume šalį, kurioje nėra buvę ir nuteisto parlamento nario. Tokie dalykai pasitaiko ir aš sakyčiau, kad aš... Literaliai turėsim prezidentą Amerikos greičiausiai. Gal ten neaišku, aišku, bet... Teisinu tai, kad rašant konstituciją, kad konstitucijos tėvai to nemodeliavo ir tai nesifokusavo. Na, tai yra tokie išskirtiniai atvejai, kurie dėja gali pasitaikyti. Ką su to galima daryti, kad taip nebūtų? Na, štai vienas iš pasiūlymų yra keisti statutą tokiu būdu, kad tokiu atveju balsavimas galėtų būti atviras. Ir tada nebūtų tokios situacijos, kuri buvo praėjusių metų pabaigoje. Netgi po to balsavimo, jeigu teisingai prisimenu, Seime, nepamenu, kas siūlė, kad daryti atvirą. Ir ten buvo labai jaudrinta diskusija, kiek pamenu. Bet, nu, ir nebuvo padaryta, tipo, nu, blemba, aš tada dar neturėjau karalystės rūsio, to nekarpiau tų, bet prisimenu, kad buvo gan įkaitinta diskusija, ir ten visi turėjo pasisakyti ir pasisakė. Ir ten įmatė ir pliusų ir minusų to atviro balsavimo, nes jo ten buvo slaptas ir sako, kad čia vat dėl to gali tada ten, bet jeigu ir open būtų, tada sako irgi, bet tada, nu, gali ten maklių prisukti, tipo,
nežinau, sudėtinga, bet man atrodo turėti atviras balsavimas būtų tokiu atveju. Man atrodo, tik kai kuriais atvejais turėtų būti gal uždaras, bet ši čia, ar tikrai vienas iš jų, kaltu pripažintas ten Seimūnas, ir ar jam mandat, ar čia tas atvejis, kur reikia slapto kažkaip, nežinau, bet jo, ten viskas keista man toje situacijoje buvo. Kodėl, kuomet po balsavimo visi rodė vieni kitus pirštis, sakytų, tai kaip, bet mes tai balsavome tikrai. Jo. Taigi jie. Jo, čia kaip Kaune po merų rinkimų, tipo, mes nieks už Matijošaitį nebalsavom. Kiek ten, beveik 7, ne, 6%, kiek ten surink, 5%, nepamenu, tipo, pala. Wait a second, jūs, pala, kaip taip gali būti? Jo, tas slaptu taip ir būna. Visi, aš tai nebalsavau, bet, žinai, beveik visi prabalsavo. What? Ir, aš turiu nuomonę savo, aš manau, kad visgi balsavo, kad išsaugojo opozicijos nariai, bet, na, žinoma, tai yra slaptas balsavimas. Apskritai kalbant apie... O kas daugiau galėjo? Aš net, pavyzdžiui, ten, žinai, Laisvės partija, jie balsuotų, kad išsaugot ją mandatą, fuck no. Taip, kas realiai galėjo išsaugot? Nu, turbūt, nu kaip čia, negalėjo tik opozicija, nu, nes jie nėra daugumoji, bet pagrindė, man atrodo, nu, jie ir balsavo, nežinau. Apie pasitikėjimą Seimu, tai yra nepasitikėjimą Seimu, jisai daugybę metų yra vienas žemiausių iš institucijų visuomenės nepasitikėjimą Seimu. Ar tai iš viso įmanoma kažkaip pakeisti Lietuvoje? Ar čia yra toks dalykas, kuris yra nusistovėjęs ir kurio gal net nelabai ir pakeisi? Man primena ekscelencijos prezidento pasakymą vakar, kai jis pasakė, kad na... Kad jūs negalite ugniagesių kritikuoti. Taip pat būtent. Bet, žinot, tokiu atveju... Kad Seimas, kuris turi mažiausią pasitikėjimą, kritikuoja jį, kuris turi didžiausią pasitikėjimą. Bet pagal šią logiką, tarkim, koks nors vieno iš didesnių miestų meras, jeigu jis laimė iš pirmo turo ir ar ten gauna kažkokį rekordinį palaikymą, jis galėtų tuomet sukėlęs kojas ant stalo sakyti, aš turiu mandatą ir jūs manęs prašau nekritikuokite. Tai parlamentas yra bet kurioje demokratijoje visuomenės atspindys, kad mes žiūrėdami į savo veidrodį, nu, nelabai mums patinka, ką mes išrenkam gana greitai, nelabai patinka atvaizdas. Nu, aš tik, kai žiūriu veidrodį, matau, ne, aš labai džiaugiuosi tiesiog, taip džiaugiuosi, apsidžiaugiu, kad tiesiog toks patenkintas esu, taip, kad... Matyti demokratijos dalis. Man atrodo, kad tam, kad kokybė... Ne, bet jokas, jokais, taip ir yra iš esmės. Žmonės mato viską pro savo prizmę. Ir kai jie sako, va, čia tas Seimūnas pripizdino babkių visur varkės sukur, panašiai, nes jis suko visą laiką varkės. Nes visą gyvenimą jisai suko varkės. Ir pas mus vis tiek, nu, didžioji dauguma dar žmonių sovietiniai, tie žmonės prie sovietų buvę. Nu, jie taip ir gyveno. Visur, kur haltūrai kažkaip užsikalt dar kažką, visur, kur čia galimybės. Ir ne tik tai yra. Jiem tai buvo ir įrodymas, pavyzdžiui, čekiukai. Tai yra iš seno laiko išsilikus tokia grinai, nu, nagla labai, kaip čia, taisyklė, kur visi naudojosi tie, nu, ten, kas galėjo. Ir jo, ir tai vat patvirtina jiems, kad, nu, taip ir yra. Bet realiai dabar yra pagerėję. Viskas pagerėjo. Ir taip pat šiekiukai pagerėjo. Jau net jeigu mes nepriklausomų žurnalistus turim, kurie ištiria tokius dalykus ir, nu, pataisom. Tai yra geras ženklas. Ir techniškai pasitikėjimas Seimu turėtų būti daug geresnis. Vėlgi per 30 metų Lietuva, nu, patapo absurdiškai gera šalis. Gerai, gal ne absurdiškai gera šalis, bet labai gera šalis iš to, kas buvo, tipo. Tai turėtų, reiškia, jau koks bebūtų Seimas, visom įdom, kiek jų bebuvo, jau vis dėlto, nu, rezultatai yra geri ir dirba gerai. Bet jo, bet žmonės, va, būna žmonės, kur santykiuose ten pastoviai galvoja, kad šitinant jų. Nu, pastoviai, ten iki liguistumo. Nu, nes jie patys šiteriai. Kiekvieną kartą. Nes jie, nu, patys arba kažkada buvo sukčiavę ant kažko, ar ten, nežinau, jo, arba aktyviai tą daro. Ir tada ir ant kito mato. Tipo, o, jin išėjo kažkur, tai grinai sukčiauja. Kodėl? Nes tu sukčiavai taip išėjęs, nu, kur nors.
mato grinai vat, tas galimybės ir panašiai pro savo prizmę. Ir jo, nepasitikė, nes jie šiaip nepasitikė niekom ir jie nėra patikimi patys. Bet, jo, bet tas keisis ir su laiku, man atrodo, biškiuką, nes nu, dabar vis tiek nauja visuomenė auga kažkiek. Bet pagrindė vis tiek, aš nežinau, aš didžiąją dalį šitų dalykų galima spręsti tiesiog actually edukuojant jauną kartą, tada kažkaip nu, reformuojant edukacinę sistemą ir tada po biškį karto sauktų galbūt su biškį kritiniu mąstymu, actually, tai tuotis gerų kritinių mąstymų, ne tai, ką čia čia rašo, kas tas yra. Ir man atrodo, tada po kažkiek laiko pradeda, nu, ir politikai būtų kiti jau tada, bet bet čia, nu, tas niekas nesitiks, nes niekas iš tikrųjų nenori tą švietimą gerinti ar reformuoti ar dar kažką. Tai kaip santykiuose, jei kažkuris apipisinėja, tai jam atrodo, kad jie apipisinėja. Pala, jei kažkuris apipisinėja, tai jam atrodo, kaip apipisinėja. Ai, nu jo, jo. Didžiausiai valdžios nekatėjus, kuris teko susidurti, yra mokesčių slėpėjai, sąmokslo teorijų tikėtojai, bet nemaža dalis ir tiesiog nusivylusių žmonių nesugebėjusių pristaikyti kapitalizmo po SSRS griūties. O čia tavo požiūrius tomai didžioji dalis nepasitikė, nes jos apipiso, o ne jie apipiso. Arba tave, arba tu, arba tave, kaip ten tas. Kas ten toks buvo? Iš ko čia? Iš to... To Eastern European čia buvo tas video, jo, arba tave, arba tu, arba tave, ten tas animacinis. Koks čia atrodo? Apie duchinimą ten. Jo, kažkuris buvo jo, iš šito. Aš tik keletą esu žiūrėjęs ir man atrodo čia buvo... Senas labai, nežinau, net ar yra jisai. Bet ta animacija tokia buvo. Damn, gerai, žiūrim toliau. Atstovavimo. Gali būti, kad rusiškas jo, nes, nu, jo, čia neoriginalus tikrai. No, tame tarpe ir parlamente būtų kuo aukštesnė, turi būti stiprios partijos, kurios Lietuvoje nėra stiprios intelektualiai, iki visai neseniai neturėjo galimybės turėti nei think tankų, nei kažkokių tai, na, tarkime, tokių dalykų, kurie yra įprasti kitose senesnėse demokratijose. Ir tokiu atveju, jeigu partijos yra silpnos, nelabai populiarios, sudėtingai prisikviečia žmonės, kurie norėtų eiti į politiką, iš kur mes turėsime, na, tarkim, parlamentai, kurį žvelgdamas tu jautiesi labai, na, įkvėptas. Bet netgi pasakius tai, aš sakyčiau, kad vienas kitas skandalistas arba žmogus, kuris sau leidžia, na, netinkamus pasisakymus parlamente, na, neturėtų charakterizuoti viso Seimo, nes tikrai didžioji dauguma žmonių ten dirba pakankamai sunkiai, na, pagal savo supratimą atstovauja savo rinkėjus, bet, na, žinoma, dažniausiai tie, kurie veikia ryškiau, dažniau patenka į antraštes, pagal juos ir, na, susidaro tas Seimo vaizdinys. Jūs kalbėjote apie partijas, tai... Tas irgi teisybė, nežinau, šitą klausimą žiūrėsim, kad, tipo, jo, yra tik kai kurie garsus, tipo, snukiai ten, kur tikrai labai garsiai reikia ir panašiai, bet tam, kad priimtų projektą kažkokį arba įstatymą ar kažką, neužtenka to garsaus snukio. Už jo yra, nu, ten 40-50, ten, nežinau, nu, kartais, tipo, balsų turi irgi, kad priimtum tą kažką, buvo partnerystė, 71 reikia jo. Tai, nu, tai, jo, tas garsus reikėjas, nu, valio, bet vis tiek kiti turi prabalsuoti. Ir, nu, ten nėra taip, žinai, kad atėjai paliekavai, gal žmonėm taip atrodo. Todėl ir, va, tokie nepasitikėjimai yra, kai realiai gal nelabai žino, kaip veikia ir panašiai. O, jo... Anyway, gerai. Koks čia klausimas? Ko reikia, kad partijos stiprėtų? Nu, davai. Seima, mažiau žmonės pasitikė tik tai vienu kitų dalykų, tai yra partijomis, kur ten iš viso pasitikėjimas yra labai, labai minimalus. O ko reikia partijom, kad jos sustiprėtų taip, kad, na, bent jau būtų jomis labiau pasitikim? Teroidų. Na, aš sakyčiau, kad vienas iš dalykų tai yra būtent tos galimybės turėti
intelektualinę pagalbą, bendradarbiavimą su šiuo atveju su think tankais. Visos partijos dabar juos kuria, bet tai yra tik užuomazgos. Rezultatus mes pamatysime kada, po 4-5 metų. Kitas dalykas, ko reikia, reikia natūralu ir na, finansinių galimybių. Lietuvoje partijų finansavimo taisyklės yra benegrįžčiausios Europoje dėl, na, aš žinoma, kalbu kaip liberalų sąjūdžio pirmininkė, suprantu, kodėl taip iš dalies įvyko, bet vėlgi netgi suprasdami tai, nu, mes negalim paneigti akivaizdaus fakto, kad partijos yra labai silpnos ir tuomet mes matome fenomeną, kai labai, na, tarkime, na, žmonės, kurie turi milijonus, tampa paprasto žmogaus gynėjų ir atstovų. Ir, žodžiu, mes galime visiškai iškreiptas situacijas, kai ateina labai paviršiumi sklendžiantis politikai ir patraukia nemažai žmonių, nes tradicinės partijos, kurios, na, iš esmės yra toks stuburas partinės sistemos, yra pakankamai silpnos. O kaip jums atrodo, kiek prie to silpnumo partijų prisė ir tai, kad ideologiškumas yra dažnai toks išplaukęs. Na, pas mus Lietuvoje valstiečiai vadinami kairiaisiais. Kaip pagal kairę ideologiją tikrai pasaulyje sunkiai būtų pavadinami kairiaisiais. Ir taip toliau, jie tikriausiai yra labiau dešiniai, liberalai vadinami dešiniaisiais. Tai atrodo, kad tarsi pati ideologija kartais partijų nėra iki galo aiški arba tos ribos yra pakankamai išplaukusios. Taip, bet ta tendencija yra visose šalyse, apskritai politikoje dabar keičiasi ideologinės ribos ir aš sakyčiau, na, skirtis dabar yra visai kitokios negu buvo anksčiau. Liberalai pasisako už žalią kursą, pavyzdžiui, už, tarkime, aplinkosauginius mokesčius. Tai nėra išskirtinumas, tai yra jau tendencija. Daugelį Europos šalių, kas anksčiau, nu, tarkim, prieš kažkiek dešimtmečių buvo neįsivaizduojama. Lygiai taip pat, na, Vokietijos žalieji yra staiga tampa vanagais ir sako, siūskime daugiau ginklų Ukrainai, kai tradiciškai, kas buvo žalieji. Žinoma, iš tikrųjų, bleta, karas biškiuką pašiftino žmonių ir nuomonės ir tas ribas, pozicijų ir panašiai. Net nu, vien tokia grėsmė karo grinai, nu, karas, nu, jo, labai pašiftino, kaip mato ir kaip už ką kalba ir kaip patys žmonės, net migrantų klausimų. Bet pas mus tiek Lietuvoje tas kairysis dešinysis visai netitinka to, kas tarkim Amerikoje, tai tie, kas ten apie Amerikos politiką biškį domėjus, o da Lietuvoje susikaudyti, kurie čia kairiai, kurie dešiniai makes zero sense. Tai tiesiog nesuderinime, neįsivaizduojami dalykai. Iš dalies, aišku, dėl vykstančio karo Europoje tos ribos išsitrina, bet prasidėjo, tai žinoma, anksčiau su, matyti, ir socialinių tinklų iškilimu ir na, Trumpas, Brexitas, štai tie dalykai irgi padarė įtaką, tai keičiasi skirtis, keičiasi dalykai, dėl kurių partijos nesutaria ir, na, aš sakyčiau, neretai įkelia koją į kitos ideologijos. Ar yra tarp jūsų bent vienas žmogus, kuris galvoja, kad, nu, palyginti Bideno ir Trumpo kadenciją, kad Trumpas buvo geresnis prezidentas? Ar netyčia būtų bent vienas žmogus, kuris nuoširdžiai taip galvotų? Aš norėčiau su jumis kažką pasikviesti į Discordą, pašnekėti apie tai ne šiandien, nu, tipo kažkada. Ar yra iš tikro, man reikės paieškoti, ar yra nors vienas žmogus, kuris galvoja, kad Trumpas yra, buvo, tai yra geresnis prezidentas negu Bidenas. Na, paskui reikės, aš neipatingai tikėčiaus, kad čia atsiras. Čia tokie, nebent kai ta tema šnekėsiu, žinai, ir title bus ta tema, tada kažkas ateis, nes ir praeitį, kad buvo tie, kur mėgino advokatuoti, taip mėginti reikės rasti juos. Jau lauką ir tai nebeturėtų nieko stebinti, bet aš matau dabar, na, esminė tokia skirtis, esminė skirtis, tarkim, Lietuvoje yra tos partijos, kurios visgi turi aiškę provakarietišką NATO už Ukrainą kryptį ir jų laimiai yra vis dar kur kas daugiau ir kitos politinės jėgos, kurios jau pasaulį mėgina modeliuoti kitaip ir mato kitaip.
Tai va, vienas iš įvardintų jūsų dalykų yra poliarizacija. Taip. Ir kiek pas mus tas pasireiškia? Ir šiaip panaudokim jūsų pavyzdį susijusi vais provakarietišką poziciją ir tokia prokremlinė, ar ne, arba tokia autoritariška. Kaip jūs įsivaizduojat kituose Seimo rinkimuose? Nes darba turbūt nelabai yra Seimo narių ir Seimo jėgų, kurie būtų ne už Ukrainą ar, nežinau, nebent namuose paslapčia. Kaip tas gali pasikeisti? Ir ar gali pasikeisti, nepamiršant, ką mes matėm su Eduardu Vaitkumi, kas bus su Žemaitaičiu. Taip. Aš manau, kad ne tik gali, bet ir keisis, bet tai yra dėl to, kad Lietuva šiandieną yra viena iš keistų salų Europoje. Visai neseniai prieš kelias dienas aš mačiau tokį žemėlapį, kur prieš Europos parlamento rinkimus politiko berods rodė tokių populistinių jėgų paplitimą ir įsigalėjimą Europos Sąjungos valstybėse. Ir Lietuva tame žemėlapyje yra baltos spalvos, nes mes tokių jėgų neturime parlamente ir tuo tiesiog labai išsiskiriam ir iš kaimynų, ir iš tolimesnių. Nieko, tuoj pataisysim padėtį. Tai aš to nelinkiu, bet aš sakau, kad tendencija visgi yra tokia, kad tos jėgos jos egzistuoja. Ar tai bus didelis faktorius šiuose Seimo rinkimuose? Aš nemanyčiau, nes jos yra labai susiskaldę ir atiminėja balsus vienos iš kitų, kaip mes matėme ir prezidento rinkimuose, ir beje, prezidento rinkimuose net prieš 5 metus buvo nemažai linktų norinčių startuoti, bet vis jie kažkaip ten tarpusavį susikimba. Iki starto. Iki starto linijos. Ir tai matyti irgi kai ką pasako apie žmonės, kurie eina būtent na tą linkmę, bet to negalima nuvertinti, kažkaip nubraukti, numoti ranką, kad tai nesvarbu, nes žmonės, kurie kalba tuos dalykus apie sugyvenimą su kaimynais, apie taiką ir panašiai. Tradicinės vertybės, be jokios abejonės, jie apeliuoja tai, ką matyt tradicinės didžiosios partijos pražiūri, praleidžia ar kažkaip, į ką numoja ranka. Ir man rodos, kad po pirmojo prezidento rinkimų turo mes turėtume kaip tik padvigubinti dėmesį tiems regionams, kur balsavimo rezultatai, kažką galbūt šokiravo, kažką šiaip nemaloniai nustebino. Ne, kur už Vaitkų balsavo. Be reikalingų kaltinimų, bet su suvokimu, kad tai nėra jokios prarastos kažkokios tai geografinės vietos, kažkokie prarasti regionai. Tai yra tai, kur vėlgi tradicinės partijos turėtų maksimaliai aktyviai veikti, skleisti žinę, prasimušti pro kažkokį tai informacinį bloką, kuris egzistuoja. Ir tam reikia ir sąmoningos valstybės politikos, ir pastangų. Nes tas vyksta vakaruose jau kurį laiką, jūs pati užsiminti. Tikrai gerą dešimtmetį, ar ne? Ir tas procesas, jisai gal šiek tiek lėtėja, bet jis vis tiek vyksta. Ta prasme, radikalėjimas vyksta, atsiranda tų naujų jėgų ir tarsi pavyksta valstybėse išstumti vieną ar kitą partiją. Alternatyv for Deutschland buvo neprileista daug metų ir taip toliau, bet jinai jos populiarumas auga. Kaip apsukti tą? Ir ar įmanoma, ir ar reikia, nežinau. Ne, aš sakyčiau, kad taip reikia. Reikia nuolat aktualizuoti tai, ta prasme, peržiūrėti kritiškų žvilgsnių, peržiūrėti apie ką kalba didžiosios tradicinės partijos. Na, kiekviena savo viduje matyt vykdo tą analitinį darbą, mėgina suprasti, kur yra daromos klaidos ir kaip, ko tu neužkabini, kad žmonės įsiklausytų į tavo žodžius. Kad poliarizacija didėja, tai yra akivaizdu, kad populistinės partijos lengvai pakankamai randa kelią į savo elektoratą, nes toli gražu, ne visi žmonės yra linkę tikrinti faktus. Labai lengva siūlyti paprastus sprendimus, paprastus, aš sakyčiau, receptus, jeigu neturi galimybės užduoti antro ar trečio klausimo ir neturi... Pagaip aš tą buvau pasirašęs. Kad čia low IQ požymis, ne? Pala. To iškrausta visą. Simple.
paprastų kaip. Jojo, paprastais sprendimais. Čia buvo, kai šnekėjau, far left prieš far right ir vienas toks tyrimas buvo ten Vilniuje ir Prudžiant 15 metų tyrimą. Tiek vieni, tiek kiti čia ir far left, ir far right žmonės. Tiek vieni, tiek kiti tiki konspiracijos teorijom ir paprastais sprendimais. Taip pat ekstremistai tikėjo, kad daug problemų galima išspręsti paprastais sprendimais, lyginant su moderatais. Panašu, kad tie paprasti sprendimai koreliuoja su nelankščiu mąstymo tipu, kurio reikia, kad konspiracijom iš jūs patikėtum in the first place. Far left labiau tikėjęs konspiracijom apie kapitalizmą, far right apie mokslą ir imigraciją. Ir dar atrodo, kažkur rašė, kad far right tie ekstremistai labiau linkia į smurtą, negu far left atrodo. Left wingerio ekstremistai geriau planuoja, right wingerio daugiau smurtiniai. Čia pagal 90 metų teisingumo departamento. Gan seni tokie buvo, bet psichologiniai dalykai, kažin ar tokie keičias. Bet jo, tas proto nelankstumas ir tas paprasti sprendimai, tai yra tiesiog, nu, tu nemastai. Tavo smegenys nelankščios ir jo, tu nematai niuanso, nepastebi jo ir tu nekeli tokių klausimų net ir jo, tau todėl ir pasako ten. Padarysiu taip, kaip reikia, labai paprastai ir tu patiki. Nu, nes tu debilas esi, žodžiu. Turi galimybės nuėti šiek tiek giliau. Tai aš neturiu kito recepto, kaip labai, na, tokį betarpišką ryšį su žmonėmis, na, kalbėjimą, bendravimą įvairiomis priemonėmis ir švietimą, tą informacinį švietimą. Ir Lietuvoje tai ypatingai yra aktualu, nes mes žinome pagal įvairiausias apklausas, kad Lietuvoje žmonės yra labiau linkę, ne šiek tiek, o kur kas labiau linkę tikėti, pavyzdžiui, konspiracijos teorijomis. Semtis žinių apie naujienas iš socialinių tinklų, net ne iš portalo, iš socialinių tinklų. Ir mes žinome, kokią erdvę tai atveria, na, būtent manipuliacijoms. Jūs sakėt, kad reikėtų daug daugiau dėmesio iš partijų tiem regionams, sakykim taip, tai kalbėdama apie Eduardo Vaitkaus pasirodymą prezidento rinkimuose, tai čia Šalčininkai, Visaginas. Yeah. Ką liberalų sąjūdis planuotų daryti tuomet? Ar planuotų padidinti savo dėmesį tiem regionams? Na, tai aš manau, kad ir fiziškai ten reikia važiuoti. Aš esu buvusi, pavyzdžiui, Visagine. Reikia, kad, na, mūsų atveju mes turime tarybos narių liberalų sąjūdžio atstovų, turime ir žmonių mūsų Europos parlamento sąraše, tai, kurie yra ir iš tų regionų. Ta prasme, kad tai yra aktyvūs politikai, kurie gali kalbėti savo regiono žmonėms, bet taip pat turi aiškę, na, būtent tą europietišką viziją, proeuropietišką ir už Ukrainą ir daro dalykus, kurie palaiko, na, tarkime, Ukrainos kovą, tai yra nepalieka jokių abejonių dėl savo pozicijos. Ir aš manau, kad, nu, tokie dalykai yra svarbus. Tai mes iš savo pusės stengiamės daryti ką galime ir manau, kad pakankamai sėkmingai, bet, nu, pagrindinis dalykas yra būtent nenumoti ranką ir kažkaip nenuvertinti to svarbos. Bet jūsų merai kiti, tarkim, kokia nors Plungėje, šiame visame kontekste sako, taip, aš už Ukrainą, bet Vičiūnai, kurie dirba Rusijoje, yra blogai, o Vičiūnai, kurie dirba Lietuvoje, nors yra tie patys Vičiūnai, kurie dirba Rusijoje, yra gerai. Tai ar čia nėra kažkaip praleidžiamas dėmesys dalykams, į kuriuos aš kalbant apie merą Audrių Klišonį, aš sakyčiau, nu, kad vėlgi jo pro-ukrainietiška ir pozicija, na, ir tokia pilietiška. Pro-matijošaitiška irgi. Na, promatėjo šaidį. Ne, aš taip tikrai nevadinu, bet kalbant apie Ukrainą, tikrai, nu, neturiu pagrindo abejoti nei vieno iš mūsų merų, politikų aktyvių pozicija, nes jeigu ji būtų tokia, tai tiesiog, nu, jie negalėtų taip, aktyviai veikti. Aš nesakau, kad jis nekalba teisingai apie Ukrainą, bet ką girdi jo rinkėjas ir Plungės gyventojas, kuris tuo pat metu girdi, kad Ukrainą reikia paremti, bet negalima smerkti Vičiūnų, kurie dirba Rusijoje. Bet su kaimynais reikia prekiauti maždaug taip. Nu, aš norėčiau pamatyti šitą konkrečią frazę, kad ją komentuočiau. Nes aš jums atsiųsiu, turiu skryną. Sutariam. O skryną turim.
O kalbant apskritai, šiek tiek toliau žiūrint, kaip jūs matot Lietuvos politikos ateitį? Ar Lietuva liks balta tam žemėlapį, ar žiūrint tai, kas vyksta aplink mus, gal ir pasikeis mūsų spalva tam žemėlapį? Nu, aš manau, kad neišvengiamai tas procentas, apie 20% žmonių, kurie kitaip mato pasaulio vaizdą, jis matyt bus, išliks, ar jis didės, aš turiu vilties, kad ne, ir tai yra paremta tuo, kad mums Lietuvoje dėl mūsų istorijos, dėl mūsų patirčių, dėl mūsų nu, didelio artumo Ukrainai, bet per žmogiškus ryšius, nu, mums nereikia įrodinėti didžiai daugumai žmonių, kokie pavojai slypi Rusijos imperializme. Ir mes neturime to, nu, tokio, nežinau, gilaus noro puoselėti draugystę, kurį turėjo peržengti didžiosios Europos šalys. Tai tiesiog, nu, kitais žodžiais, tai, nu, mes esame paskiepyti nuo iliuzijų ir jau ne vieną kartą. Ir man atrodo, kad didžioji dauguma Lietuvos žmonių tokios pozicijos ir lieka. Politikams šitoje situacijoje veikti yra labai lengva, nes tu neturi kažkaip primesti ir įtikinėti. Yra visiškas konsensusas šitoje dalyje su didžia dalimi Lietuvos žmonių. Jo, Karoli, pasiekti. Ir aš visgi būčiau linkusi manyti, kad mes... Alertas iš manęs, nes surenderino video, jos vadina gėjais iš vakar, kur reaktinam. Labai ilgai ten viską, okei. Okay. Šių dalykų, kaip, na, beveik baigęs. Orbano... demokratija versus autoritarizmas. Jo, reikia paklausyti ir tą. Jėga, mes jų neturėsime. Na, nebent atsirastų koks politikas, kuris savo didelį populiarumą norės labai stiprinti. Bet Orbanas buvo išimtas kaip liberalas, jis taip pasikeitė. Taip, jo kelias labai ilgas ir šiaip, na, gana pamokantis blogąją prasme. Tokį dar klausimas, jūs, kadangi tikrai gebat mąstyti strategiškai, matom, kad pasaulyje vyksta, tarp, sakykim, tų tokių va, dabar dviejų jėgų Jungtinių valstijų vedamos ir Europos vedamos demokratijų, ar ne, vakarų pasaulio, laisvojo pasaulio, kaip mes suprantam, ar ne, tarptautinio bendradarbiavimo, ir tarp autoritarinių jėgų, kurios jau patruputį išdrėsėja ir vis labiau ir labiau ir labiau, ir nekalbant tik apie Rusiją, Kiniją, Iraną, daugybę kitų Šiaurės Korėją, ta prasme, jau dairus į Pietų Korėjos salas. Kaip jūs manote ilgojo laikotarpio, ar pasaulis išliks toks, koks yra, ar pasikeis čia tai klausimas. Poros dešimtmečių bėgyje, ir kaip pasikeis? Na, aš negaliu atsakyti nebanaliai, mes gyvename lūžio taške ir tas lūžio taškas neduoda daug pagrindo optimizmui, nes taip, ta taisyklėmis grįsta pasaulio tvarka, kuri buvo įsigalėjusi po antrojo pasaulinio karo. Ji, gali sakyti, apgriauta, nu, gal dar nesugriauta, bet ji gerokai apgriauta. Kodėl? Todėl, kad suvereni šalis buvo užpulta, brutaliai užpulta ir toliau puolama kasdieną, griaunama, prievartaujama žuvė. O Amerika kita vertus naikina demokratinius principus ir to išrinks wannabe diktatorių antrai kadencijai. Tipo, nu, gal ten, neaišku, I guess, dabar pirmauja. Bet, po Amerika vis tiek pavyzdys šioks toks yra, tai ne, sudėtingai. Prūdoma ir pasekmės, kurias patyrė Rusija, nėra pakankamai skaudžios. Tai, kas tai yra, tai yra pakvietimas. Mhm. Visiems blogos valios žaidėjams, ar tai būtų šalis, ar tai būtų kažkokios tai organizacijos, daryti tą patį. Ir atrodo, toks susidaro vaizdas, kad vakarai išlepo, pavargo, na, tiesiog paskendo iliuzijose, dabar mes jau su šypsena, tokia liūdna, prisimename istorijos pabaigos visą naratyvą 90-ųjų pabaigoje, nu, atrodė, kad viskas, geroji pusė nugalėjo, blogoji pralaimėjo ir viskas baigėsi. Bet dabar mes esame naujame etape, kuris kur kas tamsesnis atrodo. Ko reikia, kad dar kartą
įvyktų ta demokratijos, ta prasme, ko reikia, kad demokratija įrodytų, kad yra ne tik geriausias būdas sugyventi visuomenėje, bet kad jie yra ir stipri. Numatyt, reikia parodyti jėgą tiems, kas kesinasi į demokratijas. O mes matome iki šiol, kad jėga rodoma labai dozuotai. Ir čia keli, aišku, aspektai yra tai, kad mes veikiame, tarkim, NATO gynybinėme alijanse konsensuso pagrindu. Konsensusas tai visada sutarimas dėl mažiausio, dėl ko gali sutarti, ar ne? Ir, na, tarkime, Amerikos lyderystė yra labai, labai svarbi, bet ji yra, na, labai atsargi ir vakarai vis brėžia vis naujas savo raudonas linijas, po kiek laiko jas peržengia ir tai matyt irgi provokuoja tą pačią Rusiją. Nu, tiesiog, aš sakyčiau, kažkaip negerbti vakarų kaip silpnų, tai aš tikrai nesimsiu prognozuoti, kuo baigsi ši situacija, bet ką manau labai svarbu pasakyti, kad negali būti vat dabartiniu laiku mes ir būdami maža valstybė, mūsų vaidmuo, ypatingai kai veikiame drauge su artimiausiais sąjungininkais, kaimynais, nu, jis yra svarbus. Ir mes labai dažnai tampame tokia Europos sąžinė, varikliu, ledlaužiu, kuris ragina eiti prie tų sprendimų, prie kurių vėliau ir prieinama. Ir tai, na, tarkim, iš ukrainiečių pusės yra be galo. Nu, tiesiog aš negaliu net žodžiais perduoti, kokia frustracija turi apimti kas kart, kai diskusijos dėl kažkokių tai konkrečių ginklų užsitęsia 3-4 mėnesius, tik tam, kad sprendimas būtų priimtas vis vien pozityvus, bet su tokiu laiko sugaišimu. Tai nu, be jėgos, be ryšto matyti kitų variantų tiesiog nėra. Ačiū labai. Ačiū labai, Seimo pirmininkė. Na, Toriš. Kai, Čmilyte, čia biškai ilgesnis tos pokalbis buvo, nors visko nežiūrėjau, bet actually kai kurios klausimus atsakė kažkaip, bet jinai daug sunkiau pasako savo nuomonę, nu, ar savo poziciją konkrečią, negu, tarkim, Šimonytė, net ta pati, iš jos reikia traukti kažką daugiau to politinio atsakymo. Bet jau įdomu, kaip jiems seksis Seimo rinkimus ir apskritai Seimo rinkimai bus įdomus. Bet jo, ar man atrodo visai daug klausimų tų, kur čia aptarė, kad ir šitas populistų stiprėjimas ir demokratija versus autoritarizmas mes dar išgirsim Amerikos rinkimų artėjant. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Man jis mėna.